Gabrielės Petkevičaitės Bitės viešoji biblioteka pasistengė, kad panevežiečiams nebereikėtų sukti galvos, kokių žymių žmonių išaugino Panevežio kraštas. Pusantrų metų bibliotekininkų darbo rezultatas – virtuali galerija Panevežio šlovės alėja. Žymiausiai kraštiečiai. Tai tikra mūsų regiono žymiausių žmonių enciklopedija. Kol kas pats išsamiausias skaitmeninis garsiausių kraštiečių biografijų rinkinys. Į bibliotekos krašto kultūros paveldo sklaidos skyrių ateina žmonės, kurie domisi Panevežiu, Panevežio kraštu, kultūra, istorija ir mes nuolat sulaukiam, labai dažnai sulaukiam klausimų apie mūsų krašto žymiausius žmonės. Pateikiam jiems literatūros sąrašą, na ir vieną dieną mes nusprendėm, kad surinksim tą visą informaciją ir sudėsim virtualioje erdvėje. Sukūrėm tokią virtualią galeriją Panevežio šlovės alėja. Panevežio šlovės alėjoje pristatomi aktoriai, režisieriai, architektai, inžinieriai, dvasininkai, laisvės kovotojai, literatūros kūrėjai, medikai, menininkai, mokslininkai, muzikai, pedagogai, politikai, sportininkai ir kitų sričių atstovai. Šiuo metu 135 asmenybės savo veiklą garsinusios kraštą Lietuvoje ir pasaulyje. Vieni gimė Panevežio mieste ar rajone, kiti čia gyveno, dirbo ar kūrė tam tikrą laiką. Pasak virtualios galerijos rengėjų surinkti patys žymiausi, populiariausi, įvairių apdovanojimų pelnę žmonės. Pateikėm trumpą informaciją apie juos, biografiniai faktai, jų įvertinimas, atminimo įamžinimas, pateikėm svarbiausią literatūrą, na tiesiog, kad žmogus jau galėtų vartyti tą galeriją ir prieš akis turėtų jau svarbiausius faktus apie tą žmogų. Na, jeigu yra noras dar toliau gilintis, gali ateiti mūsų skyrių. Paieškosim daugiau literatūros, pasišnekėsim. Biografijų rinkinys apima platų laiko tarpsnį, daugiau kaip 200 metus. Vyriausias asmuo galerijoje 1800 metais gimęs dailininkas Kanutas Ruseckas. Jauniausias plaukikas Danas Rapšys, kuris šiemet atšventė 25 metų sukaktį. Atsižvelgusi panevežiečių pelnomus apdovanojimus, laimėjimus, galerija bus nuolat pildoma. Virtualią šlovės alėją galima rasti Gabrielės Petkevičaitės Bitės bibliotekos portale Panevežio kraštas virtualiai.